24 metus dėščiau katalų, išėjau iš ten, pavargau ir dabar tik vadovau. Aš siūlau pasimti, jeigu turi prašymą priemonės. Šitą pasižymėjau. Nu ko, jums bus lengviau galvoti. Ir bus lengviau atsiremti vieną kitą dalyką. Nes mėginsiu vis dėlto pateikti struktūrą ir mano fragmentiški nučiuožimai į kairę ir dešinę, jie leis jums ir man paskui sugrįžti į vėžės, kurias patinu su jumis kartu veikti. Tiesa, padarys jūs laisvus, mus laisvus. Šisikio į galvą ateina tų problemų žodžiai tiesa ir laisvė. Prasidedant jaunimo dienoms ekrane buvo pasisakymą jaunų žmonių apie tai, kas jums yra tiesa. Filosofiniam jautresniam protui arba jautresniai akiai susidaro įspūdis, kad šita sąvoka yra košė. Ir viskas supainiota, viskas viename. Arkivyskupas pradėjo savo kalbą ir joje kiek skirtingų tiesos konotacijų, tiesos sampratų buvo pasakyta, baigiant tiesos sąsają su meile, tiesos sąsają su gyvenimo būdu, tiesos sąsają su Jėzumi, kaip keli tiesa ir gyvenimu. Pusikit, kaip susiorientuoti šitoj labai skirtingų sąvokų maitumai šaliniai. Mano uždavinys šiandien yra šiek tiek sutvarkyti šitą maišalį. Šiek tiek, na, padaryti tą košę valgomą. Praskleisti, nušviesti šiek tiek tą painiavą. Nors šiaip, kai gavau tokį užduotį kalbėti apie tiesą, paskui apie laisvę, tai sutrikau kaip kažkaip labai, labai nedrasu kalbėti apie tiesą. Nes yra labai rizikinga, baugu, kad jinai nepasislėptų. Yra kažkoks toks jautimas vidinis, kad kai kalbi apie dalyką, jį paslėpi, uždengi savo kukausi. Ir jis išnyksta. Nužudomas kartais net yra, nes jis jau nebedomina. Yra tokios pažinimo procedūros, tiesa, kada dar knieti, dar rūpi, dar įdomu, ir štai gauni atsakymą ir nebeįdomu, neknieti, nerūpi. Kažkaip neteisinga. Pažinimo procesas toks neturėtų būti. Įsivaizduokit, jums koks nors žmogus rūpi, knieti, įdomu, koks tai yra žmogus. Susipažįstat, sužinot, nerūpi, neknieti, neįdomu. A, tai teisinga. A, tai neteisinga. Su žmogumi bendraujant ir kalbant, kaip yra, kai žmogus rūpi, knieti, įdomu, tu kažką sužinai apie jį, dar labiau rūpi, dar labiau įdomu, dar daugiau sužinai apie jį. Teisingai, tai pažinimas yra procesas, kai dar įdomiau, ir kuo daugiau žinai, dar įdomiau. O kiek daug mūsų pažinimo procedūrų tokių, kai pažįsti ir nebeįdomu, girdėjau, sakė. Ir dar liūdniau, kai tai pavyzdžiui yra su šventu raštu. Kiek kartų girdėjot, Jėzus yra kelias tiesa ir gyvenimo? Girdėt. Ar rūpi, ar knieti, ar įdomu? Kaip išlaikyti tą poziciją, kad rūpi, knieti, įdomu? Tai aš bijau taip kalbėti, kad neberūpėtų, nebeknėtėtų ir nebebūtų įdomu. Mes šitą išgirdom. Yra toks pavojus. Ir filosofas yra tas, kuris vaikšto ant peilio ašmenų. Jis rizikuoja kalbėti taip, kad nužudo, numarina problemą. Neberūpi, nebeknieti, nebeįdomi. Tai vat man rūpi įdėjote tokį tų kelių. Ir man jis panašu, žinot, į kalbėjimą apie žmogų. Čia. Greitojus būdų, nes mes jau pradėjom. Greitojus būdų. Greitai. Vienysimo. Thank you.
pamėginsiu. Ir Dieve, duok man malonės, kad pavyktų. Stok į maldą, kad būtų prašyti. Labai Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventos Dvasios. Amen. Šventoji Dvasia, ateik į mūsų tarpą ir būk tu pažinimo laidas, pažinimo mediumas, pažinimo prielaida. Atsiųsk savo pažinimo, supratimo, džiaugsmo, ramybės, paguodos ir augimo artėjimą prie tavęs, viešpatie, dvasia. Atsiųsk ir būsk su mumis, ateik ir būk su mumis. Gyvenk ir tarp mūsų, viešpatauk mūsų sielose. O kas svarbiausia, viešpatauk šeimininkauk mūsų protose. Tau, Dieve, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Dera žinoti, kalbant apie tiesą, kad tiesa mažiausiai yra suvokiama dviem skirtingom prasmėm. Tos prasmės yra štai tokios. Aš jas pavadinsiu dabar gudriai filosofiniais terminais, bet netrukus paversiu kasdieninę kalbą ir atgaivinsiu tą sąvoką. Tiesos sąvoka vartojama dviem lygmenim. Būties lygmeniu arba ontologinė tiesos prasmė. Ir antruoju lygmeniu gnoseologinė. Gnoseologinė tiesos prasmė. Mažiausiai dvi prasmės, mažiausiai du lygmenys. Sakoma, ar egzistuoja objektyvi tiesa? Ar tiesa gali būti relatyvi? Ar negali būti kintanti? Ar negali būti istoriška? Šiomisimas už galvos, kaip baisu, šiam pasaulyje visi kalba tik apie relatyvę tiesą, tiesa nebeturi pagrindo, nu, tiesa turi būti objektyvi, kokia tiesa yra objektyvi. Ir visi šitie klausimai ir jų painiava randasi iš to, kad neskiriami du skirtingi tiesos lygmenys. Ontologinis tiesos lygmuo yra būties tiesa. Ir apie ją kalbėsime būties tiesa. Gnoseologinis būties lygmuo yra pažinimo tiesa. Ir čia yra tiesa A, o čia yra tiesa B. Ir tos tiesos yra visiškai skirtingos. Kokia yra tiesa, pažinimo tiesa? Kai mano teiginiai, mano mintys atitinka tikrovę. Kai aš kalbu teisingus sakinius. Kai aš mastau teisingas mintis, kai mano intelektualinis pasaulis atitinka, kaip yra realybėje. Aš dabar perversiu, paskui sugrįšiu. Gerai? O jūs ten turėkite. Čia dabar kalbėsiu apie pažinimo tiesą. Pats fundamentaliausias. Pamatinis ir seniausias šitos tiesos apibrėžimas suformuluotas 4 amžiui prieš Kristų Aristoteliu. Skamba taip, kaip jūs turėtumėte išmokti atmintinai. Kaip? Domai? Kas dar mano buvo studentų? Kaip algi? Gal, kad tiesa yra, tai žinių atitikimas tikrovės? Aleliuja. Mano darbas bent turi kažkokią prasmę. Žiūrėkite, tai skamba lietuviškai, o jums reikėtų jūs studentyje, ir gero tono ženklas, jums tokius fundamentalius dalykus mokėti lotyniškai. Jis skamba taip, veritas est, adekvacijo rei et intelektus. Aš užrašysiu, jūs irgi ir išmokite atmintinai. Veritas est adekvacijo čia rei et intelektus. Šitam apibrėžimui beveik 2500 metų. Tiesa yra atitikimas daikto ir intelekto, atitikimas tikrovės ir minties,
atitikimas tai, kas yra realybėje ir to, ką aš mastau ir kalbu. Tiesa yra atitikimas. Jeigu aš sakau, šitoje auditorijoje šviečia saulė, aš sakau netiesą, nes čia nešviečia jokia saulė. Jeigu aš sakau, kad čia auditorijoje yra vienas žmogus, aš sakau netiesą, nes mano mintis neatitinka tikrovės. Tiesa yra atitikimas tarp tikrovės, kaip yra iš tikrųjų. Šitoje auditorijoje šviečia šviesos, šitoje auditorijoje yra kylanti, šitoje auditorijoje yra sena salė. Aš sakau teisingus teiginius. Pats seniausias tiesos apibrėžimas. Ir jis yra pažinimo tiesa. Kaip sakyk dalykus, kokie jie yra. Šita tiesos samprata turi pavadinimą. Tai yra korespondencinė tiesos teorija. Kas jai būdinga? Joje suvokiamas pažinimas kaip, kad žmogus yra tarsi veidrodis, kuriame tikrovė atsispindi. Žmogus pažįsta, vaikšto tikrovės trajektorijomis ir pažįsta miškus, laukus, pievas, fizinius dėsnius, žmonės, situacijas, įvykius. Visi tie įvykiai atsispindi jame kaip veidrodyje ir jisai formuluoja, yra taip, yra taip. Yra taip ir formuluoja teisingus teiginius. Korespondencinė tiesos teorija sako, kad aš formuluoju taip, kaip yra, kaip dalykai yra. Šitai sampratai vartojama paveikslo, veidrodžio metafora. Bet tiesos samprata pažinimo lygmenyje nėra tokia vienintelė. Aš bent jau mažiausiai jums pateiksiu 4 tiesos sampratas. O tada išsiaiškinsim, apie ką kokią mes tiesą kalbam. Ir Jono Evangelijos 8 skyriui, kuri tiesos samprata yra parašyta, apie kurią ją kalbam. Šitame pažinimo tiesų pakete mažiausiai yra 3 skirtingos gnoseologinės tiesos sampratos. Viena yra ši, korespondencinė, Aristotelį menanti. Antroji. Ji siekia naujosius laikus. Renesanso pabaigą negalima būtų sakyti. Šitos tiesos sampratos akise yra aiškus suvokimas, kad aš, žmogus, funkcionuojantis tikrovėje, aš nėra taip, kad esu kaip koks veidrodis, kuris vaikšto ir siurbia į save visą informaciją. Mažas vaikas būnamas. Gimsta ir priima informaciją iš mamos, iš tėčių, iš močiutės, iš kiemų, iš visur, ar ne? Ir formuojasi kažkoks pasaulio vaizdas, pažinimas, turinys ir jis veikia. Ne visai taip yra, sako naujų laikų teoretika. Žinot, kaip yra? Vaikas nemokėtų veikti, jeigu jis tik tai kaip veidrodis susirktų į savo informaciją, jis negalėtų priimti sprendimų, vertinti, sakyti, patinka ar nepatinka, negalėtų tai būti. Kaip tai negalėtų? Ogi, sako jie, ir aš tai kaip. Net ir mažas vaikelis gauna truputį informacijos iš mamos, iš giminaičių, iš artimų. Ir jam nepakanka tos informacijos, kad jis galėtų spręsti, vertinti, numatyti savo gyvenimo trajektorijas, kurias numato. Ir tada jisai formuojasi tikrovės modelį. Žmogus gauna informaciją ir iš karto formuojasi, kuriasi tikrovės modelį. Jis kitaip negalėtų veikti. Ką reiškia, kuriasi tikrovės modelį? Pasaulio vaizdą. Man 5, aš turiu tam tikrą informaciją, nukrito į mane ir aš kuriu savo tikrovės modelį, savo pasaulio vaizdą. Prabėga kiek laiko, man 10 metų, aš gaunu naujų faktų, tie nauji faktai sugriauna mano tikrovės modelį, aš kuriu naują tikrovės modelį. Kai man buvo 5 metai, aš sakau, visi žmonės yra geri, o ne geri tik vagys. Ir jie yra dvasios, tokios baltos, ir jos skraidžioja, bet pas mus namuose jų nebuvo niekada. Kai man yra 10, aš sakau, kai kurie žmonės yra geri, bet Matas, Jonas ir Paulius iš kiemo yra niekšai. Ir taip toliau, tikrovės modelis keičiasi, nes nauji faktai sugriovė, na, tikrovės modelis radė naujas.
Kai man yra 15 metų, mano 10 metų tikrovės modelis jau nebegalioja. Aš gavau naujų faktų, jie sugriovė mano tikrovės modelį ir aš turiu naują. Žmogaus tobulėjimas, augimas yra naujų tikrovės modelių sukūrimas. Klausimas. Ar tikrovės modelis atitinka tikrovę? Ar tikrovės modelis atitinka tikrovę? Modelis tai tam. Kai man 5 metai, prisiminkit, kai jums buvo 5 metai, ar jūsų tikrovės modelis atitiko tikrovę? Kai jums buvo 10, dabar klausimas, o jums dabar jūsų tikrovės modelis atitinka tikrovę? Aišku, atitinka. Sakome mes. Ir 5 metai sako, aišku, atitinka. Bet šita pamoka yra labai gera mums, nes mes suvokėme, kad tikrovės modeliai niekada netitinka tikrovės. Yra tikrovės modeliai. Ir žmogaus pažinimas yra tikrovės modelių kūrimas. Tai dabar žiūrėkit, antroji tiesos samprata yra truputį kita. Tiesa yra atitikimas mano tikrovės modeliui. Kas yra tiesa? Tai, kas atitinka mano tikrovės modelį. Argi ne? Argi dabar taip nėra, kai jūs ginčiaitės iki užkimimo? Parašiau, tiesa yra tai, kas atitinka mano tikrovės modelį. Ei, bičiuliai, čia visai kita tiesos samprata. Dažniausiai ginčiamės dėl šitos tiesos. Ne, arbata geriau negu kava. Ne, kava geriau negu arbata. Ne, vynas geriau negu alus. Ne, alus geriau negu vynas. Ne, pikantiškos salotos yra skaniau negu naminė mišrainė. Ir taip toliau, ar ne? Nes tiesa yra tai, kas atitinka mano tikrovės modelį. Trečia. Tiesos samprata. Tai vadinamoji pragmatinė tiesos samprata, ją yra, nu, jis sena iš tikrųjų nuo sofistų laikų, bet šiandien kokį porą šimtų metų jinai funkcionuoja kaip labai, labai populiari tiesos samprata. Pragmatinė tiesos teorija. Tiesa yra tai, kas naudinga. Tiesa yra tai, kas efektyvu. Tiesa yra tai, kas patenkina mano poreikius sėkmingiausių būdų. Teisingas gamybinis sprendimas, teisingas ekonominis sprendimas, teisingas. Tai yra tai, kas patenkina mano lūkesčius, mano laimės įvaizdį, mano suvokimą, kaip aš turėčiau gyventi, kad pasiekčiau aukščiausią kokybę. Tiesa yra tai, kas naudinga. Visos šios trys, ar jų yra daugiau? Jo, yra, bet šitos yra, galima sakyti, tokios, na, populiariausios, jomis dažniausiai operuojama viešoje erdvėje. Ir gnosiologinės arba pažinimo tiesos sampratų jau yra trys. Čiūrėjai mano, apie kurią kalbam šiandien. Tiesa, padarysiu slaisvus. Aname lape palikau dar vieną tiesą. Šitas trys jums čia papasakojau. O čia kas liko? Dar kažkas kita. Nors truputį apie tai. Tiesa yra būties tiesa. Ir čia nėra pažinimo, čia nėra minties, čia nėra intelekto, čia nėra suvokimo, čia nėra žodžio. Čia yra būties tiesa. Jėzus yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Jėzus yra tiesa. Supratot, Jėzus yra tiesa, čia nepasakysi. Tiesa yra tikrovės ir minties atitikimas. Tiesa yra atitikimas mano tikrovės modeliui. Tiesa yra tai, kas naudinga. Nu gal čia, trečiam punkte, nebent Jėzų gali pritraukti, pritempti. Ir šiandien mūsų evangelizaciniuose procesuose Jėzus yra pritraukiamas į šitą vietą. Ei, pasirinkite Jėzų, jis patenkins jūsų poreikius.
Tai yra mūsų evangelizacinė klaida. Bet apie tai skliausteliuose. Ar šita prasme Jėzus yra tiesa? Ne. Čia yra visai kita tiesa. Ir mes beveik neįpratę apie tokią tiesą kalbėti. Universitetuose, mokslo centruose, mūsų diskusijose, mūsų pasaulyžiūriniuose ginčiuose, virtuvėse ir mūsų maldos grupėse mes visą laiką, beveik visą laiką kalbame apie gnoseologinę, apie pažinimo tiesą. Apie tai, kaip suformuluoti, kaip suvokiama, ar teisingai, ar nesuteisingai suvokiama. Čia yra kažkas kita. Čia yra teisingai būti. Neteisingai kalbėti, neteisingai suformuluoti, o čia yra teisingai būti. Suprantat, jeigu va čia schema yra tokia, mintis atitinka tikrovę. Va čia yra schema tokia, mintis atitinka tikrovę, visais trim atvejais. Mintis atitinka tikrovę. Mąstymas atitinka, kaip dalykai yra. Tai čia implikacija yra atvirkštinė. Čia yra tikrovė, atitinka mintį. Kokia tikrovė? Mano buvimo tikrovė. Mano veiksmai, mano kalba, mano mintys. Mano padarymas arba nepadarymas kažko atitinka mintį. Kieno? Mano? Ne. Dieviškojo įstatymo. Objektyvios tvarkos. Kaip yra iš tikrųjų? Tai yra būties tiesa. Pradėsiu nuo pavyzdžio neapylėsų. Vat būties tiesos pavyzdys yra, pavyzdžiui, Aristotelis apie jį formuluoja. Kur nors Sibire, kur sąlygos yra tragiškos aukti augmenijai, kur 30 metų turintis berželis savo kamieną išliaužia ant paviršiaus ir vos kelias šakelės iškelia ir ten 15 lapelių ant jo plevėsuoja vėjyje, tam beržui yra 30 metų. Ir jis yra kaip krūmokšnis, net krūmokšnio statusų nepasiekęs. Aristotelis sako, tai yra neteisingas beržas. Tai yra klaidingas beržas. Tai yra neišsipildęs beržas. Jis yra defektyvus. Jame yra netiesa. Atleiskite, koks beržas yra teisingas? Tas, kuris iš savo sėklos išaugina stangrų liemenį, stangrų stotą, didelės šakas, plačialapė šakas. Va tai yra tikras beržas, yra teisingas beržas. Jis atitinka mintį. Kieno mintį? Dievo mintį. Beržas Lietuvos laukuose augantis atitinka dievišką sumanymą, koks turėtų būti beržas. Tikrovė beržas atitinka Dievo mintį. O Sibire esantis berželis, tikrovė, jis yra netiesa, jis neatitinka dieviškos minties. Jėzus yra prieš 2000 metų gyvenanti tikrovė, kuri yra tiesa, nes absoliučiai atitinka mintį. Kieno mintį? Dievo mintį. Kuo Jėzus netitinka Dievo minties? Kuo? Jis pats yra viskas. Kvėpavimas, žvilgsnis, mintis, posūkis, poelgis, atsikėlimas, atsigulimas, viską, ką jisai daro, viskas atitinka dievišką mintį. Jis yra absoliuti tiesa. Aš atėjau į šį pasaulį, kad liudyčiau jums apie tiesą, sako Jėzus Jono Evangelijoje kitoje vietoje. Gyventi tiesoje, esate pratę sakyti, kuria prasme sakot, tik tokia. Gyventi tiesoje, tai būti tikrove, kuri atitinka dievišką mintį. Kuri atitinka dievišką valią, kuri atitinka dievišką planą. Ne aš esu tos minties autorius, Dievas yra. Mažiausiai keturios tiesos sampratos. Pažiūrėkime.
korespondencinė, pasaulio modelių, tikrovės modelių kūrimo, pragmatinė tiesos samprata ir ontologinė, bent keturios. Išsiaiškiname, kad mūsų šūkyje tikriausiai kalbam apie šitą, apie ketvirtą. Tiesa padarys jūs laisvus. Ar dar pilnai išsiaiškinam? Dar truputį patrypčiukim tarp tų keturių. Gerai, pavaikštinėkim apie jas, kad jos kažkaip įgultų jūsų atmintį, jūsų pakartojimas. Truputį dar po jose pabūkim, gerai, kol perėdami į laisvą. Prisiminkime. Veritas est adequatio rei et intellectus. Išmokit mintinai. Tai gero to mažiakos. Veritas, tiesa yra atitikimas minties, mano intelekto ir tikrovės. Kas čia yra tiesos kriterijus? Kas čia yra tiesos kriterijus? Akivaizdumas. Tai akivaizdu. Šioje auditorijoje saulė nešviečia. Šioje auditorijoje nėra vieno žmogus, joje yra daug žmonių, joje yra salė ir taip toliau. Tiesos kriterijus šitoje vietoje yra akivaizdumas. Kas čia yra tiesos kriterijus? Antroju atveju. Kada tiesa yra tai, kas atitinka mano tikrovės modelį? Loginis neprieštaringumas. Sveiko proto, sveiko mąstymo žmogus savo tikrovės modelyje labiausiai paiso to, kad nebūtų loginių prieštaravimų. Aš negaliu to paties dalyko vieną dieną teikti, kitą dieną neikti. Tai sakoma, kad tada yra žmogaus, na, pasaulėžiūra nedarne, arba na, psichika kažkas netvarkoja, tai yra nebrandus, nesusiformavęs žmogus. Jeigu aš esu, nu, puoselėjų, stengiuosi kiek įmanoma, labiau atitinkantį tikrovę, suformuoti tikrovės modelį, tai aš paisau loginio neprieštaringumo. Sąvokos sprendiniai, teiginiai turi būti logiškai neprieštaringi tarpusavyje. Čia, trečiojų atveju, tiesos kriterijus yra nauda. Apie tai tas labai aišku, tą labai aiškiai galima suformuluoti. Nauda. Nu ir dabar tie raktiniai klausimai. Ar tiesa yra reliatyvi? Ar tiesa yra objektyvi? Ar tiesa yra kintanti? Bičiuliai mano, šitais trim atvejais tiesa yra reliatyvi, kintanti, istoriška ir tikrai nėra nei absoliuti, nei objektyvi. Kaip tai? Ugi taip, šiuo atveju, pavyzdžiui. Aš pažįstu tikrovę ir vis naujas turinys ateina į mane. Aš kaip mokslininkas dirbau prieš 1500 metų, prieš 1000, aš čia personifikuoju mus visus, nes mes esame mokslinė akademinė bendrija ir tam tikra prasme mūsų kūno dalis dirbo prieš 1000, prieš 2000 metų, ar ne, eigoje mes visi esam dalininkai šitos mokslininkų bendruomenės. Ir mano žinios augo, juk augo, ar ne? Ptolemajų sistema, Koperniko sistema ir žinoma reliatyvumo teorija, žinios auga, suvokimas auga, pažinimas auga. Tai ką šita tiesa lieka ta pati? Jinai kinta, jinai auga. Mes šiandien esame ant milžinų pečių, sėdėme ant jų ir matome toliau, nes prieš mus būtų įvairių pirmtų. Ir mes matome daugiau, pažįstame daugiau. Nebaisu. Neskausminga ir visiškai ramu žinoti, kad šita tiesa kinta. Antroju atveju. Tiesa yra tai, kas atitinka mano tikrovės modelį. Mano tikrovės modelis kinta? Kinta. Kaip dažnai? Nu, kol vaikystėje esu, tai labai greitai kinta. Dabar jau mažiau. Bet beje, žmogus dogmatiškai ima mąstyti, apkerpėja su sąmonėje ir sustabarėja, kai jo tikrovės modeliai nebekinta. Kai sugauna naujų faktų ir yra užsiblokavęs ir savo tikrovės modelį nenori keisti. Tai jau yra bėda. Mums visiems dera tai žinoti, kad kažkada tai dėl ir fiziologinių priežasčių, dėl nuovargio intelektualinio galų gale, ateis toks laikas, kai mūsų tikrovės modeliai ims stabarėti. Ir tada mums reikės pastangų juos griauti. O be tikrovės modelio gyventi yra labai nesaugu.
Mes kabarojame ore ir nežinome tai jau kaip, už ką apsispręsti, kas teisinga, kas neteisinga, kokia mano gyvenimo linkmė. Taip kad su tikrovės modeliais čia atskira tema ir labai įdomi, bet aišku viena, tiesa kinta. Kas tau buvo tiesa, kai tau buvo 5, tas tau dabar nėra tiesa. Ir kas tau dabar yra tiesa, kai tau bus 50, nebebus tiesa. Ir tai, kad ši tiesa kinta, yra didis gėris, kuris lemia mūsų tobulėjimą, augimą ir suvokimo plėtimasi. Ar šita tiesa kinta? Tiesa kaip nauda. Aišku, kad kinta. Vieni dalykai tampa nebenaudingi, kiti tampa naudingi. Ir šia prasme pažinimo tiesa yra ir reliatyvi, ir kintanti, ir istoriška. Ir dėl to visai nereikia bijoti. Kur reikia ieškoti objektyvios tiesos, kuri tiesa yra ta, kurios turiu laikytis, kaip įsikibęs, kaip dalyko, kuris viršyje mane ir bet kokį žmogų, dalyko, kuris yra objektyviai svarus, kuris visada leis atsilaikyti, kokios be būtų kintančios sąlygos. Ontologinė tiesa, būties tiesa. Šita tiesa yra nekintanti, šita tiesa yra objektyvi, šita tiesa nepajudinama. Kodėl? Nes ji remiasi Dievo mintimi. Kalbate su netikinčiais, nenorite vartoti sąvokos Dievas, kalbėkite apie objektyvę dalykų tvarką. Objektyvę dalykų tvarką, kurią galima išvelgti prigimtiniu protu. Dievo mintis arba, vartokit kitus terminus, objektyvi dalykų tvarka. Na, apie tiesą truputį aiškiau. Turi dar vieną sąvoką. Laisvę. Esate apie ją kalbėję savo seminaruose, paskaitose, tuzina kartų, jeigu nedaugiau. Man liko 8 minutės. Laisvė. Ar žinot, kiek yra skirtingų laisvės sampratų? Krikščioniškoje erdvėje perskyros yra daromos ten laisvė kaip atsakomybė, laisvė kaip derimas, ką nori, nu, viską tą jūs žinot, šimtus kartų esate apie tai kalbėję. Kadangi čia reikėtų 3 paskaitų, tai aš tik tai 2 dalykus. Gerai? Vienas dalykas senutėlis. Mūsų mokytojo, švento Aurelijaus Augustino, 4 amžiuje suformuluota perskyra. Skiria 2 laisvės lygmenis. Ar tai vienintelis laisvės mokytojas? Ne. Aš rašiau disertaciją iš to mokviniečių, 12 amžius, ten dar kitos perskyros. Bet Augustinas iš tikrųjų gilę šaknį paliko, gilę vagą paliko krikščioniškai kultūrai ir dėl to jį žinoti dera. Čia, kaip žinot, tam tikri tokios aksiomos, tam tikras, kurias, nu, kaip šionis išsilavęs, šionis kiekvienas turi žinoti. Tai Aurelijus Augustinas sako, kad pirmas, žemesnis lygmuo. Yra vadinamasis liberum arbitrium. Lotyniškai rašau, jų studentai įstrato, nu ką. Be to, šitas terminas paprastai liberum arbitrium. Šitas terminas į nacionalinės kalbos neverčiamas. Vokiečių, prancūzų, lenkų, anglų ir lektūroj šitas terminas vartojamas lotyniška prasme, nes labai sunku jį išversti. Grubiai tariant, lietuviškai tai būtų laisvas apsisprendimas, bet labai grubus ir labai netašytas nevykęs vertimas. Dėl to tik tai kaip nuorodas kraušteliuose pasirašykit savo laisvas apsisprendimas. Bet šiaip liberum arbitrium yra galia pasirinkti tarp 2 galimybių. Tarp šitos kėdės ir šitos. Tarp šito draugo, su kurio būsiu ir su šito draugo. Tarp Vilniaus ir Kauno, kur mokysiuos ar dirbsiu. Tarp Anglijos ar Airijos, kur pradėsiu braškėsiu. Nu, tam prasme. Tai yra pasirinkti tarp kavos ir arbatos.
Ir šitą laisvę mes turime nuo gimimo iki mirties, kol turime sveiką protą. Ji yra neprarandama. Ja turi visi žmonės, tikintis ir netikintis. Ja turime nuolatos, ja turi visi žmonės. Ir tai yra žemesnis laisvės lygmuo. Ir dėl jos ploti katučių ir džiaugtis nėra ko. Nėra čia nieko ypatingo. Žmogiškos prigimties sutinė dalis. Kaip kvėpuoti? Džiaugies, kad kvėpuoji? Gerai, tai džiaugies ir dėl liberum arbitrium. Antrasis laisvės lygmuo yra aukštesnis. Liberum, libertas, jis vadinasi libertas ad bonum. Lietuviškai laisvė gėriui. Suma sumarum, nėra jokios laisvės tarp gėrio ir blogio. Broliai ir seserys, nėra nieko baisiau, kartuoju, nėra nieko baisiau, kaip sakyti, kad žmogus renkasi tarp gėrio ir blogio. Tegul nuo šiol jūsų lūpas suparalyžuoja, nepajudinamas įtampa, jeigu jūs bandysite ištarti šitą apvalaus kvadrato antrą variantą. Jūs sakote, kad nors apvalus kvadratas. Jūs dažnai sakytumėt, jūs parodytų medikams. Sakyti, pasirinkti gėrio ir blogio yra labai panaši situacija. Krikščionis turėtų žinoti, kad Augustinas 4 amžiuje mums uždraudė tokią formuluotę. Kodėl? Negali būti laisvės blogiui. Bonus yra gėris. Laisvė gėriui. Žmogus nėra taip, kad jisai laisvas pasirinkti blogį. Blogis pats ateina, jo nereikia rinktis. Jis čia pat. Jis čia pat apsileidimu, melu, paleistuvystė, pavydu, nerimu, baime, įtampa, lyginimu savęs su kitais, neištikimybė. Jis čia pat, jis stovi ir sako, aš čia, imk mane. Nieko nereikia rinktis, jisai va čia, va pat, čia pat, čia pat. Jisai stovi ir laukia, nu va, bijok. Nemylėk, pavydėk. Jisai čia, jo nereikia rinktis. Pasirinkimas yra valios aktas. Pasirinkimas yra valios aktas, proveržis, kūrybinis veiksmas žmogaus kaip protingos būtybės. Laisvė gali būti tik gėri. Tik gėri. Nepavydėsiu, bent jau stengsiuos to nedaryti. Stengsiuos nebijoti, o matyti tikrovę, kokia jinai yra. Stengsiuos kalbėti tėvę mūsų, kai apima įtampa ir nerimas. Kaip jaučiuosi nusivylęs ir nematau praėjimo šviesos spindulio tamsos karalijoje. Šita pastanga, šitas proveržis, šitas judesys yra antro lygio laisvė. Libertas ad bonum. Laisvė yra pastanga. Laisvė yra kova. Sunku joje, vienam ypač. Tai čia dabar šiek tiek apie laisvės sąvoką. Prie jos aš norėčiau prijungti dar krikščioniškoje tradicijoje susiformavusi tokį. Laisvė yra gyvybės sinonimas. Laisvė yra jėgos, proveržio sinonimas. Jeigu, pavyzdžiui, neapykanta, puikybė, nerimas, baimė, mūsų sukausto, suparalyžuoja, užsklendžia, verčia trauktis, mums sunku pakelti akis į kitą, tai laisvė yra gyvybė, kur gyvybė, kuri nori bendrystės, jungimosi, geranoriško žvilgsnio į kitą, toks pasitikėjimas kitu, šitą būseną, šitą laisvės būseną yra gyvybės versmimuose. Krikščioniškoje literatūroje be augustiniškos perskyros, yra labai dažnai nuo bažnyčios tėvų, nuo 24 amžiaus, apie laisvę kalbama kaip apie gyvybės pilnatvę, kaip kūrybinį proveržį. Bet tada, kai mumyse kunkuliuoja gyvybinės versmės, kai mes atrodome, namą galėtume pakelti, o tada yra laisvės pilnatvė. Norim tokie būti. Tai ofcaurusi. Aš atsiprašau, liko viena minutė. Viena minutė. Atsakyti klausimą. Tiesa padarys mums laisvus. Kaip tiesa padarys mus laisvus? Ar šita tiesa mus padaro laisvus? Nu jo! Todėl, kad mes sužinome įvairių dalykų ir galime, pavyzdžiui, pažindami gamtos dėsnius, skraidyti su parašiutu. Tai tik dėl to galime važiuoti mašiną.
Tai jis išlaisvinamas. Bet laisvės laipsnis, kurį mes čia gavom, tai judėjimo, realizavimo savęs. Laisvės laipsnis tam tikras čia yra, be abejonės. Didžiausias laisvės laipsnis, kurį gyji, yra deontologinės tiesos. Čia man, aišku, reikėtų ne vienos minutės, o bent septynių. Kad pasakyčiau, jog kada tu pradedi gyventi tiesoje, nu, sunku, bet nu, puola tave galybė nevilties kažkokio apraiškų, pasaulio vaizdas, kuris stoja prieš tave, meluoja tau, tau tikrovės vaizdas, tau tikrovės modelis, meluoja tau, kad ten tavęs niekas nemylio, Dievas jau labiau, kad vienišumas yra tavo gyvenimo perspektyva, kad tavo pasirinkimai pozityvus yra niekam tikė, kad visas pasaulis gyvena pagal kitus dėsnius, o tu esi kvailas, baltavarna ir vienišius, tai kauti su šitu melu piktojo, kuris sėlina šalia mūsų nuolatos, ir beje, bičiuliai mano, kuo labiau veržiamas į Dievo karalystės artumą, tuo piktasis labiau kerštauja mums pasiūlydamas tikrovės vaizdą, kuris pučia tamsą. Dėl to neišsigaskite, kad kartais krikščionių veiduose nėra pakankamai džiaugsmo. Tai yra kovos su piktuoju ženklas ir tai yra geros kovos liudėjimas. Tai tada, kad aš padedu gyventi tiesoje, tai yra pagal Dievo mintį, sunku su kandės dantys, bet imu gyventi. Įvyksta vienas dalykas. Aš pradedu matyti tiesą. Pat apie tą norėjau tą septynės minutės pasakyti, bet nebeturiu laiko, bet išleidžiu į kitą paskaitą.